Tai buvo antrosios pasakojimo dalies pabaiga. Jau visai netrukus trečia dalis, kurioje jūs susitiksite su žmonėmis, kurie tik šiemet pirmą kartą gyvenime pamatė jūrą. Gyvenimas Lietuvoje yra kunkuliuojantis, besikeičiantis. Žmonės yra nuostabūs. Švietimo įstaigos pritraukia studentus iš skirtingų šalių ir regionų. Santykiai tarp mūsų fakulteto bendruomenės ir studentų yra ypač glaudūs. Čia labai rūpinamasi studentais, jie nėra asmenys tūnantis prie stalų. Mums labai svarbu bendravimas. Ir ne tik auditorijoje, bet ir už jos ribų. TU LCC tarptautinis universitetas ir yra išskirtinis šiame regione. A distinctive for LCC sets us apart in this region. Mes neatsisakome nei vakarų, nei rytų mokslo sistemos. Ir mes nebandome perkelti kanadietiško ar amerikietiško mokyklo šablono čia į Lietuvą. Mes paimame tai, ko išmokome Šiaurės Amerikoje ir žinome, kad tai veikia. Tada tiesiog pridedame arba papildome tai, kas jau yra sukurta pas jūs. LCC universitete Klaipėdoje 650 studentų. Pusė iš Lietuvos, kita pusė dar iš 29 pasaulio valstybių. Mokomasi anglų kalba, tačiau bendraujama visomis. Aš ieškojau universiteto, kuriame būtų dėstoma anglų kalba. Mūsų šalyje toks tik vienas. Aš ieškojau su verslu susijusios programos. Kai aš sužinojau apie LCC universitetą, paskui jau daugiau ir apie Lietuvą man papasakojo. Tai susidomėjau ir pagalvojau, o kodėlgi ne. Nuo 6 metų aš jau žinojau, kad noriu studijuoti kitoje šalyje ir planavau vykti į Jungtines Amerikos valstijas, tiksliau į Kaliforniją. Bet tada internete radau daug kitų šalių ir mokslo galimybių, kurios mane sužavėjo, kuriuo aš ir ieškojau. Lietuva buvo kažkas neįprasto, ypač albanams, bet man tai buvo nauja šalis, nauja kultūra ir iššūkiais. Ir tada pagalvojau, o kodėlgi ne? Pats faktas, kad čia susirenka daug kultūrų ir kad jos yra visos vienoje vietoje ir visos persimainiusios, yra labai stiprus bendruomenės jausmas. Ir kai sujungi tą bendruomenę, daugiakultūriškumą su mokslu, tai labai sustiprina patį mokslo faktorių. Tačiau tiek pedagogams, tiek studentams privalu mokėti ir lietuvių kalbą. Antra kursė Dana laidos vedėjų buvo tikras atradimas. Aprodžiusi universitetą, studentė iš Kazachstano pasisakė tik čia Klaipėdoje pirmą kartą pamačiusi jūrą. O pokalbį pasiūlė tęsti pagal rytų tradicijas prie arbatos. Dabar, Dana, jūs man pasakykite visų pirma, ar jūs žinot, kad jūsų vardas labai lietuviškas? Girdėjau. Jūs mūsų sako Dana arba Danutė. Taip. O pas jūs sako Danutė, ne? Nesako, bet mano lietuvių draugai visi man sakė. Jūs išgerkit arbatos, aš galiu jums įpilti, ar Kazachstane moteris turi pilstyti arbatą? Tik moteris. Tik moteris? Bet jūs pabandykite. Galiu. Taip. Galit. Va. Kada Klaipėdai nueinat į parduotuvę ar į kavinę su draugėm atsisėsti, tai aišku, lietuviškai nedrįstė jūs niekas kreiptis, galvoja, žmogus yra iš užsienio. Kada pirmiausia, man... Pirmiausia galvoja, kad iš Japonijos. Taip, iš Japonijos, iš Kinijos, iš kur. Kada sužinojo, kad aš esu iš Kazachstano, sakė, salam aleikum, žino mūsų, kaip pasveikinti. Mūsų grupėje daug vyrų, tai jie prašė jūsų paklausti, kaip jums Lietuvos vyrai atrodo. Lietuvos vyrai? Pirmiausia, galvoju, kad visi vyrai yra aukšti taip. Taip. Ir visi krepšininkai. Taip, žaidžia krepšinį. Ir, bet iš viso labai patinka, labai protingi ir... Mandagus. Taip.